Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Kitą metą laukia pensijų reforma. Žadama, kad jau nuo sausio pensijos bus indeksuojamos. Taip pat teigiama, kad pensijos didės, o pensininkai taps nebepriklausomi nuo politikų. Apie tai kalbame šiandien laidoje su sodros vadovu Mindaugu Sinkevičiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Laisvosios rinkos instituto prezidentu Žilvinu Šilėnu. Sveiki. Gerą vakarą. Tai gal ponė Sinkevičiu, pradėkime nuo to, kas keičiasi nuo sausio pirmosios trumpai. Nu, tai aš nevadinčiau tai labai reforma pensijų, tai iš principo... Tai buvo pristatyta. Nu, negirdėjau, kaip kas pristatė iš principo, bet tai yra tam tikras pensijų įstatymo pakeitimas, jisai nėra mažas. Pagrindinis jo du dalykai gal svarbiausia yra, kad indeksuojamos pensijos pagal tam tikrą aiškį indeksavimo tvarką, kuri iš dalies jau galioja ir šiais metais, bet negalioja tik tai vienai pensijų daliai. O kitas pasikeitimas, kad iš trijų pensijų dalių lieka dvi pensijos dalys ir jos pagal tą, va, tarkim, indeksavimo taisyklę bus indeksuojamos. Čia gal tokie du didžiausi pasikeitimai. Bet kokius rezultato tikitės? Na kokio efekto tikitės? Pagrindiniai du efektai. Tai vienas, kad labai aiškiai būtų pagal aiškias taisyklės indeksuojamos pensijos, kad visi žinotų, kodėl jos tiek didėja, kad politikai negalėtų daryti tokių politinių sprendimų valinių, kaip didinti pensijas teoriškai. Rinkimus, tarkime. Tarkime. O kas galų gale išaugina mūsų biudžeto deficitą pačios sodros. O kitas iš tikrųjų svarbus dalykas, kad skaičiavimas taškais iš principo įsidaro truputėlį aiškesnį patį pensijos skaičiavimą, žmogus mato naujos sumokėtų įmokų, kaip priklauso pensijinės teisės. Kiek žmogus turi taškų ir jis galės labai aiškiai pasiskaičiuoti, kokia jis jau šiandien dienai turi užsidirbęs sodroje pensiją. Gerai, tai mes apie tos pakeitimus dar išsamiau pakalbėsim, ponia Šilėnai. Štai sodros vadovas, ir tikrai jūs taip pasakėte šiandienas spaudos konferencijoje, kad yra 20-mečio pertvarka. Taip, įstatymo. Taip. O jūs teigiat, kad čia jokia ne pertvarka ir siūlote valdžiai nustoti girtis? Tai čia yra ne tiek reforma, kiek forma. Čia yra formos pakeitimas, tas apie nustojimą girtis. Na, mes girdėjome biudžetą, kuris buvo be analogų pasaulyje, dabar girdime apie reformą, kuri, jūs pats pripažįstate, iš tikrųjų nėra toks didelis pakeitimas. Tai vėlgi, galima sutikti, kad tai yra žingsnelis į teigiamą pusę, galima sutikti ir visai norėčiau, kad tie dalykai, kuriuos jūs sakote, kad iš tikrųjų ir būtų, kad politikai nesikištų, kad ne nuo politikų priklausytų žmogaus pensija nuo to, kiek jis uždirbo. Tačiau mano kritika būtų, kad tai, kas buvo pristatyta šiandien, šitų kriterijų netitinka. Politikų galimybė kištis išlieka, sakyčiau, blogosios blogiai bruožai dabartinės pensijų sistemos, manau, jie tikrai nepasinaikina, tai jeigu reformuoti, tikrai dar yra kur. Tai gerai, tai dabar labai konkrečiai pakalbėkime apie tai, kas keičiasi. Taškai jūsų paminėtieji, tai tas pensijų indeksavimas, jeigu dabar yra tam tikra formulė, pagal kurią skaičiuojama, tai nuo sausio pirmosios atsiranda taškai. Tai kas į sodrą sumoka daugiau, tas gauna daugiau taškų, teisingai, jeigu tai paprastai kalba. Ir iki šiol tai būdo, paprasčiausiai anksčiau tam tas pati formulė buvo sudėtingesnė, kad tą galima atvaizduoti patogiai žmonėms. Dabar tai bus galima atvaizduoti daug patogiau ir nuo vasario mėnesio kiekvienas žmogus galės pasižiūrėti, kiek jis per savo gyvenimą yra sukaupęs sodroje taškų, nu, įgyjęs teisių, taškais jos bus paverstos. Ir kiek jisai galės, tarkim, po metų laiko pažiūrėti, kiek jisai dar per metus laiko įgyjo teisių. Nu, tai yra patogesnė atvaizdavimo forma. Vienas dalykas. Antras dalykas. Daugiau sumoka, daugiau gauna, kaip ir viskas. Ir dabar gerai, tai buvo iš principo, ir dabar tai buvo. Paprasčiausiai dabar bus daug patogiau atvaizduoti. Bet kodėl taškai, ponė Sinkevičiau? Nu, tai yra, galima, iš principo yra dvi sistemos Europoje. Tai yra galima arba taškai skaičiuoti, arba virtualiais pinigais, virtualiams sąskaitom. Lietuvoje buvo pasirinktas modelis skaičiuoti taškais. Nu, didelio skirtumo nėra. Vieni taip skaičiuoja, kiti taip. Bet tai yra atvaizdavimo forma. Bet ar tikrai nėra didelio skirtumo, ponia Šilėnė? Atvaizdavime... Jūs sakot, kad tai galėtų būti ne taškai, o eurai, pavyzdžiui. Tai atvaizdavime, bet kaip ir vėlgi ponas Sinkevičius teisingai sako, atvaizdavime formoje skirtumas yra. Aš sakyčiau, esmėje skirtumo nelabai yra. Dėl ko aš taip sakau? Pirma, ta sistema, kurią mes turėjome, kad jeigu tu labai daug į sodrą sumoki, tu daugiau negauni, šita, na, klaida sistemos yra perkeliama ir į taškų sistemą, ar ne, daugiau negu 5 taškų tu negalėsi uždirbti. Reiškia, jeigu tu, tarkim, uždirbi didelį atlyginimą, tai 6-7 vidutinius darbo užmokesčius, tu vis tiek tu sumokėsi daug, o gausi, lyg kad būtum uždirbęs tik 5 vidutinius darbo užmokesčius. Kitaip sakant, tie, kas jau dabartinėje sistemoje, tie, kas daug uždirba, yra skriaudžiami, taškų sistemoje irgi jie bus skriaudžiami. Jie santykinai bus mažiau skriaudžiami, nes dabar jie apsiribodavo grubiai apie 3000 eurų, dabar apsiribos apie 4. Nu, tai teoriškai už didesnę sumą gaus didesnę vertę. Taip ta problema išlieka, bet jinai truputėlį sumažinama. Gerai, bet vėlgi esminė problema išlieka, truputėlį pagerinama esminė išlieka. Antra,
dalykas, dėl ko aš iš pat pradžių kritikavau šitą taškų sistemą, mano galva yra pavojus, kad politikai ateityje, ypač po 10-20 metų, priklausomai nuo šalies finansinių galimybių, pradės į tą taškų sistemą kištis ir mes turėsime ginčą, kiek tas taškas yra vertas. Labai paprasta, jeigu valstybės biudžete nebus pinigų, aš labai bijau ir greičiausiai taip nutiks, kad na, bus sakoma, dabar žinokite, taškai eurais atpigo. Arba, tarkime, jūsų 1000 taškų dabar yra verti mažiau eurų, nes vyriausybė, nes biudžete nebus iš ko tai sumokėti. Jo lab, kad mes turime tam, vadinkime, blogą precedentą, kuomet buvo visai neseniai sveikatos apsaugos sistemoje, na, turbūt dar ir tebėra mokėjimai balais, o ne eurais, ar ne, valdžiai pritrūksta pinigų ir sako, žinote, dabar vienas balas yra vertas ne 1 eurą, o 80 centų. Tai aš šiek tiek bijau, kad vėlgi politikų galimybė manipuliuoti net ir taškų sistemą išlieka ir jeigu nebus pinigų, tiesiog na, nuvertins jūsų taškus ir negausite tiek, kiek esat sukaupęs. Taip, ponia Sinkevičiau, yra kokie nors saugikliai šiuo atveju? Visose pensinėse sistemose yra iš principo rizika politinė. Visas virtualias sąskaitas ir taškus labai labai norint, visą laiką galima, Seimas tam turi teisę pilną, priimti kažkokį kitokį įstatymą. Nu taip, kad ten, kaip pavyzdys, taškus padauginti iš dviejų arba taškus iš dviejų padalinti. Ta teoriškai visą laiką įmanoma. Bet šiandien dienai, apskritai vyriausybė galėdavo priimti sprendimą net be Seimo sutikimo didinti vienokio ar kitokiu būdu. Tai dabar bent jau yra, tai galima priimti tik keičiant įstatymą. Keičiant įstatymą visą laiką galima kreiptis į Konstitucinį teismą, gali prezidentas ar prezidentė vetuoti, nu, daugiau saugiklių sudaroma. Visą laiką politinė rizika. Nes, bet garantijos tokios, kad tikrai to nebus padaryta, nėra, aš suprantu. Žinau, niekada gyvenime negali būti garantijos. Nu, tam yra Seimas, kad jis priminėtų įstatymus. Ir jeigu jie yra neteisingi, jų manimo juos pakeistų. Bet dabar yra daug sudėtingiau tą dalyką padaryti. Vienas dalykas, antras, kol kas bent jau yra labai aiškios taisyklės. Kaip turėtų tie taškai, nu, ta prasme, kaip pensijų vertės turėtų didėti. Yra aiškios taisyklės. Ir norint jas keisti, vis tiek tai yra viešas dalykas. Reikės labai daug argumentų, kodėl nori jas keisti. Tai yra labai nu, svarbus dalykas ir viešas. Anksčiau galėdavai keisti, pensijas nu, dydžius didinti ar 2 ar 3% dėl to, kad nu, va, taip galvodai, kad tai yra teisinga. Dabar reikės tai labai pagrįsti aiškiai, kodėl tu keiti formulę. Ir tai nebus populiaru, bet kokiu atveju, mano galva. Sutinkat, ponia Šilinė? Na, vėlgi, žiūrint į kurią pusę tie pakeitimai bus, galima sutikti, taip. Daugiau, vadinkime, barjerų politikai turės perlipti, bet vėlgi politikai turint noroje perlipa dar netokius barjerus, tai yra viena. Antra, jeigu aš teisingai supratau, jūs minėjote, kad indeksavimas bus tik į viršų, ar ne? Pensijos bus indeksuojamos, reiškia, jeigu auga atlyginimai, pensijos auks, bet jeigu bus ekonominė krizė, tuomet pensijos nemažės. Dabar taip numatyta įstatyme. Tai va čia aš manau yra kitas dalykas, apie kurį yra garsiai nekalbama, bet čia yra tam tikras nelogiškumas. Visiškai logiška, kad kai auga atlyginimai, surenkama daugiau pinigų į sodrą, didėja ir pensijos. Bet jeigu mes turime tą gabalą, reikia pripažinti, kad na bloguoju atveju, tai įsivaizduokime, sakau, dabar ateitų ekonominė krizė, atlyginimai kristų ir sodra surinktų kitais metais 2x mažiau. Tai pagal dabartinį įstatymą, ji pensijų netgi negalėtų mažinti ir turėtų tos pinigus iš kažkur paimti, na tai pasiskolinti. Tai čia, vėlgi, aš suprantu tikslą, jūs nenorite mažinti pensijų, bet tai yra užprogramavimas šiek tiek link Graikijos. Nes jie irgi gerais norais pusę valstybės praskolino. Na, iš principo, reikia pasakyti, kad iš principo numatytas ir rezervo fondo kaupimas. Ir jau kitais metais mes dalį pinigų, mes visą tą perviršį sodros teoriškai būtų galima likti ir daugiau dar didinti pensijas. Teoriškai, nors formulė to neleidžia, bet tarkim likti pinigai leistų ir formulė tą labai aiškiai stabilizuoja. Jis sako, kad jeigu yra daugiau pinigų, didinam tik, kiek realiai auga darbo užmokesčio fondas, o jeigu yra daugiau pinigų sodrai, dedam į rezervą. Tai tarkim, kitais metais mes žadam padėti apie 200 milijonų eurų ir pat tai ir bus amortizatorius, tas rezervo fondas, jeigu ateis krizė. Jis ir bus naudojamas tokiais atvejais. O kiek dėl tos taškų sistemos padidėja pensijos? Dėl indeksavimo padidėja 7%, tai vienas dalykas, o dėl pačio perskaičiamo į taškus, tai yra toks ganėtinai techninis veiksmas, kad visus pensininkus sudėti, nu, būti vienodose sąlygose, kad tie, kas išėjo seniau, nebūtų kažkaip nuskriausti, negu tie, kas išėjo 18 metais į pensijas. Nu, pagal vienodą metodiką būtų skaičiuojamos pensijos. Tai dėl to pačio perskaičiamo dar padidės apie 9 eurais. Vidiniai servus. Visiems pensininkams. Vidutiniškai, sakau, žinote, vieniems daugiau, kitiems mažiau, bet iš principo vidutiniškai 9 eurus. Tai vidutinis tas pensijos padėjimas apie 30 eurų, 21 yra dėl indeksavimo nuo sausio, perskaičiamas bus atliktas po gegužės mėnesio, kai bus visi duomenys ir dar 9 mėnesiais padidės, bet tas perskaičiamas galios nuo sausio mėnesio. Reiškia, tą nepriemoką už 4-5 mėnesius mes išmokėsime. Nors techninį veiksmą atliksime tik tada, kai yra duomenys įsitėję pas mus į sistemas.
Dar vienas dalykas, tai socialinės apsaugos ir darbo ministras pranešė apie galimybę kitais metais keisti antros pakopos pensijų kaupimo sistemą, tai yra atsisakyti pervedimų iš sodros, juos pakeičiant valstybės biudžeto bei pačių gyventojų didesnėmis įmokomis. Pone Sinkevičiau, ar jūs galite atsakyti, ar bus naikinama antra pakopa? Tai ministro reikia klausti, tikrai Sinkevičius sprendžia. Netikiu, kad jūs nežinote. Bet... Tai aš tikrai nežinau. Tai bet kokiu atveju tokius dalykus sprendė vyriausybė ir Seimas. Manau, reiktų naikinti antrą pakopą? Mano manimu, reikia skatinti žmonės kaupti. Aišku, bet reikia rasti tam įrankius ir mechanizmus. Ir aišku, galų gale visiems susitarti vieną kartą, kokio mes norim kaupimo. Nes kai mes nesusitarėm visi, taip pat to ir gaunasi, kad vienaip matom vieni, kiti kitaip matom. Reikia susitarti, nes tai yra ganėtinai svarbi reforma. Ir kai... Bet ministras, kas sako, tarkim, kad pensijų dabartinė... Ne, aš jūsų tik tai klausiu nuomonės. Dabartinė pensijų kaupimo sistema neteisinga, nes jis supriešina dirbančiuosius arba būsimuosius pensininkus su dabartiniais pensininkais. Tai ar tikrai mes turim orientuotis į dabarties pensininkus, ar visgi galvoti apie tai, iš ko žmonės gyvens ateityje? Turi būti balansas. Nes antra pakopa turim... kaip ir leidžia... Mes turim matyti ir dirbančių žmonės, tas labai svarbu, kad jie jaustų paskatas mokėti mums įmokas, nes jie turi, jeigu jie nematys paskatų mokėti įmokas, jie natūralu žmonės tas tenkiasi slėpti. Kažkaip nemokėti, nu taip yra žmogiška. Tai mes turim jos padaryti suinteresuotus mokėti mums įmokas vienas dalykas, bet mes to neturim pamiršti ir mūsų pensininkų. Tai čia turi būti balansas, turi rasti protingas balansas. Tarkim, 100% pensija, apie kurią kalbam, jūs manus, ar būtų pajėgi? Negali būti 100% pensijos. Nu, matematiškai neišeina jinai. Kaip norit, šnekėkit. Ta prasme, 30 metų tu moki po 20% ir nori 20 metų gyventi jau 100. Negali, neįmanoma matematiškai. Niekaip. Tai buvo susitarta, buvo nuspręsta, kuriuo keliu Lietuvos pensijų sistema bus reformuojama, būtent išauginant antrą pakopą, trečią pakopą ir tai jau senai priimti sprendimai. Problema vat yra, kad kuomet pasikeičia, nežinau, politikų mąstymas ar atina kiti politikai, Lietuvoje jie pradeda ardyti prieš tai buvusias sistemas ir dabar įvyksta būtent vienos iš geriausių ir svarbiausių ir toliaregiškiausių Lietuvos reformų ardymas. Jeigu bus panaikinti pervedimai, vadinkime, jeigu bus uždrausta žmogui nuspręsti tos 2% nukreipti ne į sodrą, o į pensijų fondą, aš prognozuoju, kad pasiekmes bus labai liūdnos. Visų pirma, jo gerai būtų, kad žmonės taupytų, bet Lietuvoje sumokėjus 40% mokesčių, taupyti nebėra dažniausiai iš ko. Tai tas pasirinkimas, kad tu 2% nukreipi ne į sodrą, o į privatų pensijų fondą ir mainais už tai iš sodros ateityje gauni mažiau, mano galva buvo geras kompromisas šalies galimybių ir ateities poreikių. Jeigu tai bus uždrausta, aš bijau tiesiog dabartiniai pinigai bus pravalgyti, arba dinkime tie pinigai bus pravalgyti, ir žmonės ateičiai nesusikaups. Ir šitoje vietoje aš tikrai labai raginčiau šito nedaryti. Nes koks tai yra kita baimė. Aš jau mačiau ministras ar kiti truputį ramina, maždaug žmonės, niekas jums netrukdys taupyti, norėsite iš savo kišenės galėsite kaupti, kur tik norite. Na, bet čia yra šiek tiek ciniška. Jeigu aš jau visus mokesčius sumokėjau sodros, sumokėjau gyventojų pajamų mokestį ir man kažkiek atliko, tai man nereikia pensijų fondo, aš ir taip galiu taupyti. Būtent antra pakopa yra, kad tu dalį nukreipi ne į sodrą, o į privatų kaupimą. Ir jeigu esmė taupimo bus ta, kad jūs dėkite iš kišenės ir gausite kažkokią tai mokesčio lengvatą iš biudžeto. Aš kas garantuoju, nutiks po kelių metų, ateis Seimo nariai ir sakys, kodėl mes turime va šitą mokesčio lengvatą biudžete šitiems kaupiantiems turtuoliams. Imkime ją ir panaikinkime. Arba ateis kokie nors mokytojai streikuoti, sakys, žiūrėkite, gerbiami mokytojai, yra pinigų, reikia paimti iš tos biudžeto mokesčio lengvatos. Tai jau ne kartą tokie susitarimai Lietuvoje, vadinkime, buvo naikinti, atsiminkime lengvatas taupimui gyvybės draudimo, ar ne, iš pradžių kaip ir leidžia draus. Jis leidžia taupyti, po to priboja, pavadina tai lengvata ar nesąžininga lengvata. Aš manau, kad tą pačią minutę, kai nukirps pervedimus iš sodros ir vienintelė paskata taupyti bus tik tais biudžeto priemoka, po kelių metų nukirps ir tą biudžeto priemoką ir gausime prie tos situacijos, kai taip, turi pinigų, na taip kaup po matrasu, bet tai jokių būdų ne pensijų reforma. Gerai, o tas argumentas, kad jeigu, sakykime, būtų iš sodros nukirpti, kaip jūs sakot, pervedimai, dėl to dabar padidėtų pensijos žmonėms? Jūsų manimų nesminį šiuo atveju. Dabar tai tokio mechanizmo net ir nelabai yra, kad dabar padidėtų pensijos, jeigu nebūtų pervedamos. Nes pensijos didinamos yra tik, kiek auga darbo užmokesčio fondas Lietuvoje. Pagal tai indeksuojamas. Tai jeigu darbo užmokesčio fondas auga 7%, tai mes ir didinam pensiją 7%. Tie pinigai bet kokie atveju negalėtų būti nukreipti šiandienai pagal dabartinės įstatymus pensijų didinimui. Tai čia ganėtinai svarbus dalykas. Iš kitos pusės, reikia suprasti, kad mano galva žmogui nėra taip svarbu, ar iš sodros taip 2% bus perinę, ar papildomai iš valstybės biudžeto.
taip, yra rizikų, kurias jūs minite iš tikrųjų, bet pačiam žmogui tai ar iš tos kišenės ateina pinigai į jo sąskaitą. Svarbu, kad ateina pinigai. Svarbu, kad ateina, tai gal taip nebūtų svarbu ir aš manau, kad apie tai šnekėjo ministras, aišku, aš ten tikrai nežinau detalių, bet apie tai šnekėjo, kad galbūt ne taip svarbu, iš kurios kišenės ateis, svarbu, kad ateitų tie pinigai. O ir dar yra viena problema su kaupimu, nu kaip problema iššūkis mums, kad yra nemažai žmonių, kurie kaupia tik su 2% ir reikia vis dėlto, kad jie kauptų su didesniais procentais sumomis, nes norint sukaupti kažką ženklesnį sumas, reikia, kad būtų bent jau 6-8% kaupime nuo to žmogaus atlyginimo. Reikia galvoti, kaip tos žmonės paskatinti. Tai čia yra iššūkis. O jūsų žiniomis kažkokie sprendimai artimiausių metų gali būti dėl tos antros pakopos? Nu, nežinau. Tai jeigu nežinau. Dabar jūs sakot, jau bus, jeigu vyriausybė... Tai jūs turbūt daugiau žinot už mane. Tai... Projektų tikrai mes jokių nematėm. Idėjų, tai žinot, idėjų tikrai įvairiausio pasvarstymų ir daug metų jau yra pasvarstymų, nes visi mato, kad su 2%, kur kaupia žmonės, yra per mažas kaupimas ir reikia galvoti, ką su jais daryti, su tai žmonėmis. Tai idėjų, tai yra apie tai kalbame jau 5 metai. Tai tikriausiai kažkas tai galvos apie tai. Trumpai, ponia Šilėnai. Mane neramina, kad visos tos idėjos, nėra nei vienos idėjos, kad leiskime žmonėms daugiau kaupti, nėra nei vienos idėjos, tegu žmogus labiau pats kaupia ir nuo jo sumokėtų sumų priklauso pensija. Visos idėjos pastarai dešimtmetį, ir gerai, pastaruosius metus sukasi apie tai, kaip neleisti žmogui pačiam nuspręsti, kur kaupti pensiją. Va čia turbūt labiausiai neramina. Nu, jūs nežinot, ar idėjas visas išgirsime mes. Gerai. Gali būti dar blogiau, ar ne? Tai ačiū už pokalbį, dėkoju, kad atvykot. Dėkui. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.